kolegai iš mūsų geopolitinių grėsmių akivaizdoje norėčiau pakviesti padėti jo dalyvius pasveikinti vieną iš šio forumo organizatorių, režisierių Joną Vaitkų. Tai aš pirmas įkart jaudinus, kad prasidėjo gailiu, nežinau kodėl. Kažkoks nerimas yra, kažkokia viltis, kad kažkas bus, kažkas įvyks. Todėl turbūt visiems gerbūsimai gyva ir atsakymų dar ne visi mes turim, galbūt po šio susitikimo tie atsakymai kai kam atsiras. Bet aš visus sveikinu tuos žmonės, kurie atėjo čia ir bandys kažką tai atrasti vienas kitame ir mūsų situaciją apsvarstys, mūsų valstybės situaciją ir mūsų kaip žmonių tos valstybės situaciją. Ir aš labai sveikinu visus ir tikrai džiaugiuosi, kad galų gale atėjo tas momentas, kada mes galim susitikti ir apmastyti viską. Aš kai skaitau, kai klausiausi dainuojamą himną, atrodo, kad kai jį negėdė, jį skaitai tiesiog, jisai daug prasmių atveria. Tai aš nesiplėsdamas labai į tai žalinį žodį, nes vis tiek kalbėjimas bus jau vėliau, kada mes suprasim, kad mes galim tęsti pradėtą darbą, tada bus ir išsisakymų, ir komentarų, ir visų kitų pamąstymų. Todėl norėčiau, kad mes šiandien atsirinktumėm tą datą ir rimtai pasižiūrėtumėm į tą faktą, į mūsų susirinkimą. Visko bus, tai žinau, nebus paprasta, tai ilgas kelias. Todėl noriu pasveikinti jūs ir prisimti kantrybės, valios, pasitikėjimo vienais kitais ir noro kažką tai padaryti ir dėl kitų ir dėl savęs. Tai tiek. Formą dalyvius pasveikinti kviesime Lietuvos nacionalinio muziejaus direktorę Birutę Kunytę, kuriai taip pat norėtume padėkoti organizatorių vardu, kad čia, būtent čia, esame susirinkę. Prašau. Labas rytas visiems susirinkusiems, tai iš muziejininkų prasti kalbėtojai. Tai taip pasakysiu, kad šiandien Lietuvos nacionalinis muziejus yra tarsi toks dažnai sumaišoma su kitais muziejais, nes visi nacionaliniai, nes savo laiku buvo priimtas nutarimas, kad visi muziejai, kurie turi svarbesnę kolekciją nacionalinės reikšmės, yra nacionaliniai. Bet aš dar kartą pabrėžiu, nes įtariu, kad kiti muziejai pirmą kartą, tai kad tai yra Lietuvos nacionalinis muziejus, šiandien prie istorijos ir etnografijos muziejus, per visą nepriklausomybės laikotarpį prisijungęs politizuotus ateizmo, revoliucijos muziejus, tai praktiškai yra sukaupta viską pagrindinį Lietuvos archeologinę, etninės kultūros ir istorinę medžiagą. Tai mes dabar praktiškai esame įsikūrę Vilniaus pilių gynybinės paskirties pastatuose. Aš pabrėžiu gynybinės paskirties pastatuose, naujajame senajame arsenaluose, ir toliau Kosciuškos gatvės visos tos kareivinės. Tai vis tiek sveikinu jūs visus kviečiu dažniausiai lankyti muziejuje. Smagu, kad tokia iniciatyva tarsi susikristalizavo ir ta iniciatyva tokia, tikiuosi, kad tai gaus kažkokį platesnę dėkmę paveldo institucijoje. Nes praktiškai pas mūsų muziejai yra saugomi mūsų visų kaip ir pamatai, pamatinės vertybės. Tai jums geros dienos šiandien ir susikalbėjimo. Tada norėčiau, nekamagamas, pakviesti pirmąją pranešėją.
Vilniaus universiteto profesorę daktarę Rasą Čepaitienę, kuri mums paskaitys pranešimą pavadinimu Lietuva komunistinė ir literatūrinė globalizmo vedusi. Lietuva neseniai atšventė savo 25-metį. Atrodė, kad tai jauna, pradėjau su darbus, pasirodė iš žmonės amžiaus, kurio, kaip žinia, tarpukario Lietuvai pasveikti nebuvo lengva. Laikas vidurinio proga atsigręžti atgal ir vertinti savo padėtį dabartį. Lietuva tuomet atsivėrė pasaulyje, kuriame jau vyko itin spartus, kai neprognozuojami pokyčiai, nulemti globalizacinių jėgų ir pasaulinio neoliberaliosios ideologijos įsigalėjimo. Tada nebuvo aišku, nei kokie šių pokyčių kryptis, tikslai, nei kokį galutinį pavidalą jie galima įgis, nei kokias pasekmes Lietuvai ir kitoms regiono valstybėms atneš. Šis laikas veikiai buvo pavadintas pereinamuoju arba tranzitiniu, jau pakankamai aiškiai suvokė, iš kur išeinama, tačiau dar tiksliai nežino, dar tik miglotai įsivaizduojant, koks tik turėtų būti galutinis šios kelionės tikslas. Užtarėjimas šio pagalbėjimo iliustracijų beveik nepaliesta. Jokių atgailos ir savo kolokavimo patirties ir masinio ženklų, išskyrus pavienės išimtis, taip pat neparodžiusi ir nepaisant skirtingų partijų pavadinimų, per nepriklausomybės laikotarpį dar labiau konsoliduota politinė klasė, kurios aukštoji nomenklatūra šiandien mėgaujasi su vienu šeiminės apnuotomis privilegijomis ir turtais, tuo pačiu partijai atsiprašius realaus atsimanimo rinkėjų interesams, pareigos ir socialinės rūpybos naštos. Visus tos ir tuomet dirbusius Lietuvai, arba 90-ųjų kovo 11-osios partinės mokyklose įvykdė pakariavusius savo mažosius karus, už kuriuos taip mielai balsuoja kasiausiai šiandienėgiais atvenkiančiam žalinti tobulumams. Paveldėjome pasakymą kultūrinę demokratiją, todėl piliečiai, būdami racionalios būtybės, beveik jie vykdė parduoti savo balsą politinių vertelgų pasiūlytą rinkos kainą, nei toliau naiviai tikėtis, kad pas mus kvalinių Seimo savivaldos rinkimų gyvenimas pasikeis į gerą. Beje, tas skaičius kai kurių šiuolaikinių dalyvių intelektualų ar tokiais besidedančių tekstus susidaro įspūdis, kad Lietuvoje išskyrus seksualinės mažumas nebeliko kitų diskriminuojamų ir kitų socialinių grupių. Panašiai sugėdina šį pažangesnis labiau nukrypo vienos trečiojo pasaulio šalių darbininkų išnaudojimas nei įpročių šalies, kur etapo padėtis. Nenaudojant tuomet gimė ir anekdotas. Kuo skiriasi kapitalizmas nuo socializmo? Tuo, kad kapitalizmo žmogus išnaudoja žmogų, o socializme atvirkščiai. Jei sovietmečiu už antirežimines kalbas ar veikimą baisė realios prekės ar kalėjimai, tai šiandien pasipriešinimo slopinimo mechanizmai nėra mažiau efektyvūs. Grėsmė tiesiog netekti darbo, daugėlė dujų nenoro kovoti prieš akivaizdžiai visuomenės įvairiausių neteisybę. Jis vaidina šio valdėlėme ir šiandien kitiną aktyviai naudojamas visuomenės priešų kūrimo ir atskirimo strategijas – kriminalizacija ir psichiatrizacija. Jeigu pirmoji remiasi siekti politiniams oponentams inkriminuoti atvirai piktavališkus ir nusikalstamus veiksmus, na, palyginkime su sterlinio žargono, antisovietinio pasipriešinimo dalyviams taikytas kitomas užžadiniai, nacionalistai, banditai ir toliau, kad išsprūdinė nelengva ranka prikabinama pusės agentų, suprastinės išvalgytų etiketę. Tai antroji strategija, puoselėje ar naujoje interpretacijos lygį pakelė visuotinai Lietuvoje iškėlojusią patyčių kultūrą. Užtoniškai romanauskiškai suskita nyčių dviejų kapeliacijų šalyje atvarnikai, psichais, prebėgais ir terminais, kurių pagrėjo kompanijoje nesamdėtaminėsime. Palyginimai, pakėjantys režimo priešinimų tikomis vaizdimus, sovietų šalis vienam dėgudavo, kaip atvaizdus bepročiai iš anglių psichiatrinės klinikas. Taip visuomenė pajungiama šios organiškai nekylančiai ir iš esmės į priešiškai jėgai, totalitarinėme režime visą galią valstybei, neoliberalinėme režime visą galią valstybei rinkai. Jei sovietmečių nešventoji trejybė buvo režimas, partija ir lyderis, tai šiandien režimas jau naujai nešventoji trejybė. Na, man supratimu, tai būtų išsidomas dalykų pratono ateinantis pirklių ir vagių dievas Hermes, beprasmės sovietis ir troškimą generuojantis erosas, ir jų dviejų kūdikis, savėmėlą narcizas. Laisvosios rinkos instituto ekspertai, šios naujosios ideologijos žiniai, daugelį metų mums kalba į galvas, kad visi turi vienodas arba pozicijas, mūsų asmeninė sėkmė ir ekonominė gerovė esą priklauso tik nuo mūsų pačių, tad jos jie tikėtis kokios nors valstybės paramos, būtų baisi sovietmečio atgyvena ir socialistinio mąstymo atrodos. Tačiau iš tiesų mes neturime ir pasidarius, kaip priemonių pakeisti ir kitokoti savo
valiovųjų sportų ir visiems likusiems prie mažų žaidimo taisyklių. Taip ideologija stoja prieš pačią tikrovę. Antai Švedijoje, Vokietijoje ir kitur baiminantis kaltinimo rasizmu, žengiamas akis prieš baisybantį kuratyvinį tų vadinamųjų pabėgėlių musulmonų nusikalstamumo, ką visi žinot iš naujausių žiniasklaidos pranešimų. Panašu tikrovės nepaisymą demonstruoja ir mūsų dabartinių valdančiųjų siekis. Bet kokia kaina, nežinant priešiškus visuomenės nuomonės, parodyti sociologinės apklausos, atsigabenti į Lietuvą didelį kiekį migrantų iš artimųjų rytų. Tiek ir lygio, tiek ir pačios visuomenės orientavimas, tiek materialių ir poreikių tenkinimo toliau skaido bendrystės vaikus, kas neišvengiamai veda prie abejonės pačių nepriklausomybės projektų ir buvimo patriotų šioje šalyje prasmingumo. Leiskite paklausti. Koks Lietuvos ir valstybės vystymosi tikslas ir kelio, kaip tai pasiekti viziją po 2004 metų, kai buvo pasakyti galbūtiniai tikslai įstoti NATO ir Europos Sąjungą. Gerovės valstybė atnaujo neoliberaliosios utopijos hegemoniją. Galima pastebėti, kad valdantieji jau seniai šio klausimo nebekelia. Nereikia pastebėti ir didžiųjų visuomenės kultūrų, masinės emigracijos, smurto, savižudybių, alkoholizmo ir taip toliau. Gerbėdamiesi nuo neoliberaliojo rojaus, žmonės galėjo bėgti iš jo egzistenciškai, tai yra nusižudydami arba fiziškai, tiesiog evakuodami į palankesnes sąlygas gyventi siūlančias šalis. Tai akivaizdus Lietuvos demografinis ir dvasinis nykimas, kurio nenori matyti blizgančias ataskaitas Briuseliui išrinktas valdantieji. Tokiu būdu komunistinės nomenklatūros pagrindu susiformavęs nepalyginamai valdžiai įsitvirtinęs politinis elitas demonstruoja sovietmečio paveldėtą pasaulio mentalitetą. Naujojo centro sprendimai, net akivaizdžiai, priešiškai, tautos ir valstybės interesams priimami visi ragai. Iš esmės ši pokolonijinė savimonė arba maža bejėgė žmogaus sindromas būdingas kaip elitų, kaip visai visuomenei. Tačiau grėsmingoje situacijoje būtina aiškiai bei ideologinio apgydančių ir saviapgaulės įvardinti ir įvertinti pagrindinius Lietuvai kylančius iššūkius ir problemas. Visų pirma, tai išorinės grėsmės, nacionalinių valstybių reikšmės ir gynėjimas ir politinių valių delegavimas iš nacionalinės politinėms junginėms, tokiems kaip Europos Sąjungos mūsų atveju. Sąmoningas nacionalinės savimonės ir krikščioniškų vertybių paniekinimas ir atmetimas. Tradicinės vertybės gyvenanti globalizacija, globalizuota masinė kultūra ir vartotojiškumas. Nekontroliuojama pasaulinių ekonominių krizių poveikis nacionalinės ekonomikos. Agresyvi neprognozuojama Putino Rusijos politika priėmimo atžvilgiu. Užsienyje gyvenančių lietuvių tautėjimo procesai. Prie mūsų namus lenkščių artėjantį islamiško terorizmo grėsmė. Ir neadekvatus Lietuvos valdančiųjų atsakas į Europos Sąjungą ištikusią pabėgėlių krizę. Bet taip pat numatyčiau vidaus grėsmės, kurios gal net baisesnės. Nusovietmečio Lietuvos valdančiųjų polinkis linkdžiai įsiteikti metropolijos elitų tautos interesų sąskaitą. Dešimtmečiai nesprendžiamasi socioekonominės ir šalies problemos, tai parodė nesenas sovietmečio kaimo kitos šiurpios pastarųjų metų tragedijos. Besančias neoliberalios socialinės politikos pasiekme, kuomet socialinės politikos yra apleidžiama ir finansiškai susinama, o kaimas, kaip neperspektyvus ekonomiškai, valdinti tiesiog numašymas. Beje, dabartiniai valdantieji šiuo metu pademonstravo absoliučiai neadekvatų situacijos vertinimą, pasiūlė steigti eilinę biurokratinę instituciją, užuot įvardinusi pradės gydyti tragedijų šaknis. Ir toliau augančią socialinę, finansinę, kultūrinę nelygybę bei atskirtyje, kažkada įvardintoje dviejų lietuvių runkelių ir elito terminų. Nestabdomoje masinė emigracija. Čia peršasi nemaloni analogija su Putino režimu, paremta taip vadinamoji geologiniu ekonomizmu, kuomet sistema laikosi tik dėl gamtinių išteklių eksporto. Tuo tarpu Lietuvoje, turėdama mūsų naftos ir dujų kvotų, intensyviai eksportuoja gyvuosius išteklius. Ir tiek jaunus ir nereikalingus žmonės. Todėl, atsižvelgiant į šias realias grėsmes, manau, kad atėjo metas su tautomis jėgomis pradėti siekti Lietuvos nepriklausomybės atgavimo ir dvasinio atgaivinimo. Ačiū. Labą dieną, gerbėjami ponios ir ponios. Šis pranešimas atėjo forumui iš aplinkos, galbūt, gana imperatyviai. Jo problematika paskatino faktas, jog pastaruoju metu
populiariuose žiniasklaidos tinkluose imta metodiškai menkinti ir pasijuokti iš lietuvių inteligentijos. Tačiau lietuvių inteligentija yra puolama savų svetimų visus 25 metus. Kyla klausimas, kodėl 21 amžiaus nepriklausomybės kursioje Lietuvoje inteligentija atsidūrė užrybyje per švietimo institucijas vykdomojo ideologinę kontrolę mokyklose, universitetuose įsivyravo karinis įsakmus tonas, baimės atmosfera. Jie verčiami arba verslo struktūromis, arba nesavarankiškais kitų šalių institutų padaliniais. Kodėl Lietuvos mokslas audituojamas mistinių užsienio agentūrų, jų diktuojamos temos, menininkai ir literatai privalo kurti efemerinį euromeną ir euroromanus? Kodėl kultūros ir švietimo ministerijos yra mažiausiai finansuojamos iš visų sričių, o pagrindinis finansavimas nutėka netautinio pusinimo reikmės? Kas vyko panašią sovietmečių inteligencijos nušalinimo programą? Atsakymai nėra lengvi. Nuo 2004 metų teko prisitaikyti prie Europos Sąjungos reikalavimų. Tuo tarpu lietuvių interesai reikalauja savarankiško valstybės požiūrio, kurios stokojama pradedant ūkio, energetikos klausimais ir baigiant krašto gynybą. Lietuvos strategija taip pat grindžiama tarpvalstybinės europiečio tapatybės įkūrimu. Nepaisant to, per Lietuvą neturėjo laiko nei apmąstyti ir vertinti sovietų okupacijos padarinius, nei padaryti iš to išvadas, o jį ir turėjo, to nepadarė kaip prioritetinio uždavinio. Neįvertinus, kad ir pačios naujausios istorijos, neįmanoma visavertiškai dalyvauti vakarų kultūros procesuose. Todėl dabartiniu metu vyksta Lietuvos valstybės korozija, kuriai padeda tie patys veiksniai, aiškiai okupacijų laikotarpiais, o nudienį reikavę šiuolaikinės, minkštasias formas. Taip ir treninkavimas, prisitaikymas, nusišalinimas ir labai retas priešinimas viskam, kas žlugdo valstybę, bet svarbiausias institucijas praradusias savivaldą. Iš esmės susikūrė panašiai daugas sluoksnės schemas, kalbant į vienybę ir galimybę veikti kartu. Tai apsisprendusiai dirbti su esamais galios centrais, liberalus švelnieji lietuvybės naikintojai, pasivieji prisitaikėliai, sisteminiai kritikai, neperžengiantys asleistinų ribų, nuoseklūs kritikai ir radikaliai kritikai. Visa tai sukuria vaizdą, jog Lietuva naikinama pačių lietuvių rankomis. Galima teikti, jog tai yra psichologinio pokyčio problema, paveldėtos trauminės patirtys, tačiau neišsprendę šio klausimo, negalėsime kurti savo valstybės ir lygiavertės kitų tautų bendrijoje. Kadangi Lietuva stengiasi tapti demokratinę valstybę, svarbu nurodyti, kas trukdo į tokią tapti. Jaunoji karta užaugo nepažinusi totalitarizmo siaubo, tačiau ji formuojama tuščios erdvės, iš kurios eliminuoti šiedu santykiai įtakoje. Autoritetas šviesuomenė inteligentijoje neegzistuoja, nes yra įtvirtinta kita sąvoka – elitas. Tapatinamas su garo struktūromis ir valdžios institucijomis. Šiandien jaunimas mažai pasako, kokia šviesuomenė, ką jos nėra. Elitas yra tas, kuris diktuoja politikos ir gyvensenos kryptis. Jis esmiškai sutampa su sovietinės nomenklatūros kategorija, nes nepalieka erdvės savarankiškam atvejui. Paradoksalu, kad neoliberalizmo praktikuojamas individualizmas derasi šio elito nuostata. Elis įkvėpiame, o savo virtuvėje gali galvoti, ką nori. Tai yra, visuomenės gyvenime individas gali tik prisiderinti prie iniciatyvų, kurios nuleidžiamas iš viršaus, imituoti veiklą. Klasikinė prasme, inteligentijos negalima tapatinti su atsiradusia protinio darbo ir verslo klase, kuri interneto teikiamas paslaugas ir informacija, technokratiškai suvokiama iniciatyvumą, biurokratizmą, laiko švietimo pagrindų ir pažangą. Pirmiausia, tai išsilavinęs asmuo, kuris bet kuriomis sąlygomis yra išlaikęs vidinę nepriklausomybę nuo politinės ir ideologinės konjunktūros, kuris gerbia savo protėvių palikimą, kultūrą, istoriją ir sugeba pagirti aukščiau vienadienių interesų. Šviesuolio sąvoka apibrėžė iš kartos į kartą puoselėtos sunkiai apčiuopiamas dvasinės versalybės
be kurių neįmanoma jokia aukštesnė žmogui būdinga veikla. Inteligencija – tai savimonė, tautos protas, sąžinė ir tiesos balsas. Ir atrodo, kas čia to, kas čia naujo pasakiau, turbūt nieko naujo, bet juk apie tai kalbėti dabar garsiai, kažkaip tempėjo padaroma. Lietuvos elitai būdinga iškelti, pagarbinti, paminėti svetimų kultūrų, inteligentus, disidentus, kurių balsas girdimas tarptautinėje arenoje ir tokių virtualių būtų tą patį su jų nuopelnais. Tačiau savųjų jie nemato ir nenori tvirtinti kaip sektino pavyzdžio. Sukurta intervalstybinė pasaulėžiūra sistema neleidžia lietuviams tapti pilna kraujo politinė tauta, kuri be tikros laisvės ir tikėjimo nėra galima. Tačiau bet kuri tauta, kuri negirdi savo sąžinės ir tiesos balso, jei tas balsas kęsta audiovizualiniuose triukšmuose ir paklūsta neštinės ideologijos galio diktatui, yra pasmerkta sunykti, net ir mainais iš paklusnumą gaunant medžiaginės gyvybės, kuriomis apdovanojama, dėja, tik bendrininkaujantį elito dalis ir suprantama laikinai. Šviesuomenės pagrindinės uždavinys išlieka. Tai švietimas, tiesos sakymas, istorijos atkūrimas, bet kuriomis sąlygomis. Nusišalinant į individualią erdvėginę dalyvauja kuriant valstybę ir netiekia esminių pareigų. Dabartinė situacija yra teisninga. Dalinės, o tiksliau niekinės privilegijos politinė prasme, nesavai gali tarnaujantysiams. Tai yra simuliaktas, fikcija, regimybė ir viską tenka pradėti nuo pradžių. Todėl ir pradėkime nuo pradžių. Atlikimo sąžinės apskaita. Kiek ir ką mes žinome apie save? Kaip ir kokiais būdais perduodame savo žinias ateinančioms kartoms? Ar jaunimas yra mūsų ateitis ir tinkamai remiamas gyventojų sluoksnį? Ar kas dienos elgiai sugerbėjama kovotojų iš Lietuvos laisvės aukas? Ar muziejuose ir bibliotekose amžininkų atmintyje būdantys turtai mūsų nebedomina? Ar mes juos išstudijavome? Nemažai savo laikančių išskirtinių elitinių neva inteligentų sluoksnių protėvių egzaminų neišlaikytų. Laikykime tai pirmiausia skola jiems, nes jau poriuose liekančiuose dėl mūsų ir mūsų vaikų ateities. Pradžioje būtų kiekvieno iš mūsų partnerė, bent su savimi būkime nuoširdūs, nemeluokime. Po truputį išdrįskime pasipriešinti melui ir išorėje. Jeigu turime dalelę išminties perdavo savo savimės realizacinės, išdrįskime pasipriešinti kitam, kai jis ateina, o jūs sakote ne. Mes nei vieni ir ne pirmi tokioje akistatoje sukūtime. Galima pasiduoti jos paprastų atsakymą kalbėti tardytojams, kai jie klausė, o kas jums išskirtai suteikia teisę taip kalbėti. Ir Brostovo atsakymas buvo vienas vienas – Dievas. Šitai mąstė ir kalbėjo mūsų garsiausiai rezistentai, Saldūnai ir Slavinskas ir daugelis ne tik lietuvių, bet ir kitų tautų kankinių išdėjo su garbės pamokų tikėjimo gale. Šitai yra laukia mūsų ateinančiumą ir tik nuo mūsų priklauso, ar jį prikęs Lietuvos ir pilgiai būčiai, ar vėl dėl sumenkusios dvasios pasitelsis svetimas kariaunas ir pareigas, ar mari žmonės beprasmiškoje bedėvėje nuo asmenikų ir individų masėje, žadėdamos virtualų rojų, kurio pabaiga tikras pragaras. Laisva valia yra suteikta, tad viskas priklausys nuo to, ko mūsų šviesuomenė pasirinks. Šviesa ar tamsa, amžinasis vertybės ar baigtinį įvairovių miražą. Taigi pasaulyje nėra nieko nauja, bet šiandien nauja gali pasirodyti besąlygiška meilė visiems, kurių dėka esame. Ir drąsa, kurie nuo lietuvių patarlės, kaip mažas akmenėlis, įsivedė viršimą verčią. Pabaigai tenka tik pridurti, kad rinktis anksčiau vėliau teks. Tegul ta aušra ir laimė stipriai savarankiška Lietuva. Jau moderni ir galinga ateina po greičiau. Argi gali pasaulis apžeiti be mūsų senbūrių? Mano atsakymas – ne tik negali, bet ir turi suteikti akciną kitoms jaunesnėms kultūroms pasiekti dvasinę brandą. Ačiū ir dėmesį. Ačiū už pranešimą, už puikų pranešimą, bet aš manau, kad laikas įvertinti dar vieną aspektą. Būtina įvertinti tai grėsmę greta esančio šalies slaptųjų tarnybų. Labai stiprią, labai organizuotą, labai galingą veiklą, kuri veikia labai plačiame fronte visoje Europoje ir puikiai per informacinį melą manipuliuoja mūsų vidutinio piliečio sąmonę,
panaudodama bet kokias nepalankias ekonominės situacijas, prie kurių pati ir prisideda. Aš manau, kad laikas tą aspektą išveikti, pamatyti, nenutilėti, nes šito nematant, jokie forumai ir jokios konferencijos tikrai Lietuvai daug gali neatneš. Ačiū labai. Aš tik norėčiau priminti. Minutė, prašau. Klausimas Daivai. Kiek inteligentams yra baimės ir kiek vertybinių momentų šitai baimės palaikyti? Baimės. Mano baimės yra labai daug. Vertybės labai dažnai yra nuslėpiamos išėjant iš namų, kur dar yra duris ir užsidedama kaukė, tai ką galbūt ir labai retas duris yra labai nuoširdus, vientisas tiek savo namų aplinkoje, tiek bet kokių darbe. Tiesiog negali būti toks ir priverstas dabar toj daugiasluoksniai, daugiaveidei šalyje, tarsi vaidinti tam tikrą vaidmenį. Aš manau, kad baimė yra labai didelis stimulas ir akcinas ir stabdis. Jeigu toks klausimas buvo. Tai tos vertybės jos yra individualizuotos. Todėl, kad aš jį sakoma, jų nėra, jūs turite įrodyti, kad jos iš viso egzistuoja, tos vertybės. O man kitokia, tarkim, pluralizmas. Dėl to šios vertybės, apie kurias mes čia kalbame, jos iš karto yra atbūnios kaip banalios, kaip išėkojas su tavo laidai ir panašiai, ir statistikos nėra nepasibaigę. Naują pasaulį vėl kūrėme. Kūrėme sovietiniais. Dar kai dabar kūrėme naują Europos namus, kūrėme naują pasaulį kitokį, perbrėžamos sienos. Tai vertybės iš tikrųjų kita, taip pat kaip ir tie religijos savo. Čia taip pat kita. Toliau norėčiau pakviesti kitą ir paskutinį pirmosios dalies pranešėją, politologą Vytautą Sinicą, pasikalbėjimo mokslo centro vadovą. Kuris pasikeistume šį matymą Lietuva užburtame Euro-Rusijos geopolitinio projekto rate. Euro-jedinstvitiško mąstymo sindromas. Kaip tai organizavę žmogų. Sveiki. Lietuva geografiškai ir civilizaciškai pasmerkta buvimui tarp Europos ir Azijos ir teisingai pasirinkusi priklausyti pirmąjį, nuolatos turi galvoti tiek apie kietasias, tiek apie minkštasias grėsmes Lietuvių tautai ir valstybei. Vis giliau į vakarų pasaulio struktūras integruojami Lietuvai, būtina suvokti, kad šalis gali būti sunaikinta ne tik ją užpuolant ir okupuojant, bet ir nepataikiomis ekonominės, socialinės ir kultūrinės politikos priemonėmis. Nesunku konstatuoti, kad pagrindinė kietoji grėsmė Lietuvai yra Rusija, o karinio saugumo valstybei negarantuoja, bet nors jį maksimizuoja narystė NATO. Daug sunkiau suvokti pavojų, kurį Lietuvos išlikimui kelia šiandien vykstantis minkštasis Lietuvos idėjos ir tautos dekonstravimas. Pagrindinis šio taikaus kabutėse dekonstravimo įrankis – ideologinis Lietuvos piliečių istorinės, kultūrinės ir politinės savimonės pertvarkymas vadinamųjų europinių vertybių pagrindų. 20-as amžius Europai padovanojo totalitarinės ideologijas, siekiančios sukurti standartizuotą naują žmogų ir suvienyti pasaulį naujoje, pažangesnėje santvarkoje. Tam tikslu šios ideologijos privalo sunaikinti pasaulinėje žmonijos vienybei trukdančius prigimtinius kolektyvinius tapatumus, tarp kurių ir pane svarbiausia – politinę tautą. Pasaulinės darbininkų vienybės komunizmo rojoje distopija buvo, ko gero, pirmoji tokia ideologija išbandyta praktikoje su visomis savo pasekmėmis. Dėl savo geopolitinės padėties Lietuvai ir lietuvių tautai teko būti šio eksperimento aukomis. Viena pagrindinių tokių problemų ta, jog dabartiniame ES projekte irgi užprogramuotas politinių tautų naikinimas ir naujo žmogaus kūrimas. Tiek Sovietų, tiek ir Europos Sąjunga savo dabartinę formą yra nesuderinama su politiniu tautų egzistavimu. Būtent dėl savo geopolitinės padėties ir skaudžios sovietmečio patirties kartu su kitomis regiono šalimis esame geriausiai pasiruošę atpažinti ir įvaldyti šią grėsmę. Tiek Sovietų Sąjungos ir Europos Sąjungos lyginimas dar neseniai buvo absoliutus tabu Lietuvoje vykstančiose diskusijose.
Bet kokie bandymai tą daryti, entuziastų buvo nukertami kartuojant vienintelį, nors ir esminį skirtumą. Tai yra kaip patenkama į imperijos sudėtį. Tačiau mažai ir sunku diskusijos atstaustytis po logiškai klaidingų principų, jog jeigu yra skirtumų, tai nėra panašumų, arba jie neturi reikšmės. 2012 metais profesorius Radžvilas už Sovietų Sąjungos ir Europos Sąjungos lyginimą buvo būsimojo VU politikos mokslo instituto Europos studijų katedros vedėja viešai išvadintas pseudo mokslininkų ir paranojų. Tąkart daugiau nei 150 politikos mokslo studentų savo viešame laiške atkreipė dėmesį, kad tokios diagnozės dabartinės sąjungos kritikams nepaprastai primena Sovietų Sąjungos kritikams klijuotas etiketas. 2015 metais ir dabar jau ne vienas akademikas, net ir nuosaikesnis, sakykime, profesorius Arvydas Jokubaitis, aktyviai naudojasi laisvę konstatuoti abiejų imperijų panašumus, kartu pripažįstant ir akivaizdžius jų skirtumus. Pasinaudosime šią laisvę ir mes. Europos Sąjunga, kaip ir Sovietų Sąjunga, yra būtent imperija. Ta konstatuoja ne vien jos kritikai, bet ir aktyviausi federalistai, kaip buvęs Europos komisijos pirmininkas José Manuelis Barroso. Kaip ir kiekviena imperija, Europos Sąjunga susiduria su klausimu, kaip užsitikrinti visų savo administracinių vienetų, kol kas vadinamų valstybėmis, gyventojų lojalumą ir tapatinimąsi su pačia sąjunga kaip visumą. Visais laikais imperijos lojalumo klausimas sprendė ieškodamas balanso tarp atviros priespaudos ir subtilaus ištikimybės ir visą sąjunginio tapatumo formavimo. Su sąjungiu prasidėjęs tautinės ir valstybinės sąmonės atsikūrimo procesas buvo antisovietinės kontrrevoliucijos nutrauktas savotiškoje pusiaukelėje, o tautos ir ypač jos politinės savimonės naikinimas pratęstas naujomis formomis – europeizacija ir atviros visuomenės kūrimu. Kitaip nei Sovietų Sąjungoje, Europos Sąjungos oficialus šūkis yra vienovė įvairovė. Europos komisijos puslapyje išaiškinamas taip, cituoju, europiečiai yra vieningi savo bendrų darbų vardan taikos ir klestėjimo, o tuo pačiu yra praturtinami daugybės skirtingų Europos kultūrų, tradicijų ir kalbų. Toks aiškinimas gali ir turi klaidinti skaitytoje, jis tam ir skirtas. Šūkis vienovė įvairovėje nurodo kolektyvinių tapatumų neturinčių ir gyvenimo būdų įvairovę, vertinančių naujųjų žmonių ir, kaip juos, arba kaip juos pranašiškai vadina Nyčė, gerųjų europiečių bendruomenė. Šioje vizijoje savo pažiūromis ir įsitikinimais vienodą gerųjų europiečių masę kultūriškai praturtinti ir tautiškumo formą suteikti turi tautinės kultūros, tradicijos, paprašiai ir kalbos. Tačiau ši tautinė, jau tik kabutėse įvairovė, tai gali būti politiškai bereikšmė ir netrukdanti visų etnosų atstovams vienodai pažangiai vertinti kultūrinių ir moralinių klausimų. Tik tokia tautų įvairovė iš tiesų remia ir skatina išsaugoti Europos Sąjungą. Tauta kaip tokia neišvengiamai yra kliuvinys, kuriant vienodą mąstymą europiečių. Mąstymo skirtybių neįmanoma ištrinti nesunaikinus tautinio tapatumo, kuris yra daug stabilesnis nei klasinė, profesinė, socialinė ir kitokia priklausomybė. Tauta yra daug stipresnio socialinio ryšio ir bendruomeninio solidarumo pagrindas, negu bet kokio kito pobūdžio pasirenkami ir gildantis ryšiai. Dėl šios priežasties, kiekviena imperija siekia likviduoti tautas kaip politinio gyvenimo pagrindą. Neįmanomas dvejopas politinis tapatumas ir lojalumas. Vienu metu valstybei ir Europos Sąjungai. Todėl europinio tapatumo kūrimą neišvengiamai lydi subtilus Europos tautų išpolitinimas ir dekonstravimas. Buvusio ES prezidento, kaip jis vadinamas žodžiai, kad tautinė valstybė yra mirusi ir jos laikas praeina, atskleidžia šią būtinybę. Sąjunginių tautų pasaulėžiūros skirtumai turi būti suvienodinti europeizacijos keliu. Europeizacija čia ko gero esminė sąvoka. Įprasta manyti, kad europeizacija yra institucijų, įstatymų ir įvairių praktikų pritaikymas prie ES diktuojamo europinio standarto. Tačiau svarbiausia, jog europeizacija siekia pakeisti ES tautų mąstymą, šukdant jose vienodą europinių vertybių suvokimą. Šis suvokimas šiandienos Europoje turi būti iš esmės marksistinis. Tai yra gerbiantis gyvenimo būdų įvairovę, neįdintis, kad egzistuoja gėris ir blogis, moralus ir smerktinas normalus ir ydingas ir lėsys. Šios skirtis negalimos. Tačiau tokios vertybės nėra visuotinai būdingos faktiškai jokiai Europos tautai. Todėl ES institucijoms tenka paradoksaliai europeizuoti visų Europos šalių, įskaitant ir jos senbuvių bei steigėjų tautas ir piliečius. Niekas nėra pakankamai geras europietis, nes šis kuriamas europietis yra naujasis žmogus, su jau aptartais bruožais ir jį dar tikrai reikia sukurti socialinės inžinierijos metodais. Tačiau dažnai sakoma, kad kultūrinės įvairovės išsaugojimas ir puoselėjimas yra vienas pamatinių ES principų. Ir iš tikrųjų, ES finansuoja etninių kultūrų išsaugojimas, tie milžiniškas lėšas architektūrinio ir nematerialaus paveldo išsaugojimų
muziejų plėtrą į tautinę paveldo puoselėjimą. Tačiau kaip ir sovietmečiu yra skatinamas išpolitintas tautiškumas, leidžiantis džiaugtis tautybę kaip paveldą. O tautybė kaip paveldas negali lemti mūsų šiandienos politinių pasirinkimų. Airis, Olandas, Kroatas ir Latvis gali rengti savo tautiniais drabužiais, tačiau negali skirtingai vertinti bažnyčios ir valstybės santykio, šeimos sampratos, mirties bausmės, eutanazijos ar visų kitų kontroversiškų su moraliniais įsitikinimais dažnai susijusių klausimų. Visai šiais klausimais sukurtas arba dar tik kuriamas europinis standartas, kurį visų tautų atstovai palikę savo skirtingus įsitikinimus turės atitikti. Šis standartas įtvirtinamas kaip privalomas, užtikrinus jam vis naujų žmogaus teisų statusą. Tai suvokiant, aiškėja, kad europeizacija yra atnaujintas sovietizacijos variantas. Ir vėl kuriama imperija, kurioje tautų kultūros turi būti tautinė savo forma, tačiau dabar jau europinės savo turinį. Europinis turinys vis labiau aiškėja esantį savotišką komunistinio internacionalizmo ir liberalio kosmopolitizmo samplaiką. Tai reiškia, kad nepaisant daugelio skirtumų, tautų atžvilgių jų abiejų politika telpa į tą patį principą. Kultūra turi būti tautinė savo forma, tačiau marksistinė savo turinį. Tautiškumas abiejose imperijose verčiamas paveldu, tačiau griežtai negali lemti svarbiausių politinių apsisprendimų, kurie turi būti vienodi visą sąjunginių mastų. Kaip ir sovietmečių skatinama etninė, tačiau naikinama politinė tauta. Tačiau tauta kuria valstybė tam, kad galėtų pati spręsti savo likimą ir kasdienį gyvenimą. Kartojant konstituciją, suverenitetas priklauso tautai. Todėl tos valstybingumas, kuris neužtikrina tautos savimonės ir tapatumo išsaugojimų, yra bergždžias ir pats yra naikinantis. Veiksniai, kurie neleidžia išsaugoti tautinės savimonės ir tapatumo, yra geopolitinės grėsmės tautos ir valstybės išlikimų. Europeizacija, kaip ir anksčiau sovietizacija, pasirodo esanti kaip tik tokia grėsmė. Tačiau Lietuvos geopolitinis tradizmas lemia, jog ji negali rinktis pabėgti nuo šių grėsmių į Madagaskarą, kaip kadaise norėta. Lietuva privalėjo rinktis narystę Europos Sąjungoje ir tą pagrįstai padarė. Šiandien Lietuvai, kaip ir visoms Europos Sąjungos narėms, kilęs vis aiškesnis iššūkis nebėgti šios sąjungos, parūpintis pakeisti vyraujančią ES lygės viziją ir raidos kryptį taip, kad ji būtų suderinama su nacionaliniu valstybių ir politiniu tautų egzistavimu. Kaip lygiaverčiai Europos Sąjungos nariai ir atsakingi šeimininkai, turime šią pareigą ir dalinamės ją su kitomis šalimis. Nuoseklu ir logiškai, kad vidurio rytų Europos šalys šią grėsmę savo tautoms ir valstybėms suvokia anksčiau ir aiškiau, nei tą padarė sovietizacijos neišgyvenusios vakarų Europos šalys. Tačiau dėl to tik didėja mūsų ir mūsų kaimynų pareiga savo šalims ir visai Europai. Ačiū. Dėkojame pranešėjai.